patinka mūsų turinys, norite pamatyti jį pirmi, tai galite padaryti remdami mūsų Patreon'e, kurio nuorodą rasite pačioje. Tiesiog susiklumų sinchronizacija bus. Į ekraną stengiamės nežiūrėti labai. A, tai mes čia taip, aš guliu čia ką atsigerti, ne laisvai? Jo, viskas turkoja. Laisvai? Visiškai laisvai. Ok. Ką, šiandien pas mane studijoje 3 kartus Europos karatė čempionas, 4 dano kiokušin karatė meistras iš Lazdynų, Darius Gudauskas. Sveikas, Dariau. Sveikas, sveikas. Dariau, 100 metų nesimatėm. Kaip paskutiniu metu vyksta karatė pasaulyje? Oi, ne 100 metų, gal mažiau, bet permenų labai daug įvairių iš tikrųjų. Ir kiokušin pats sportas labai ūktelėjo ir tikrai rezultatai šneka patys už save. Tikrai esame Europoje labai žinomi ir labai stiprus kovotojai, pasaulio lygiai taip pat. Tai čia galima būtų išsiplėsti labai ir daug šnekėti apie tą kiokušiną, bet gal konkrečiai kažką. Gerai, pradedam tada konkrečiai. Kaip prasidėjo tavo kelias karatė? Mano kelias prasidėjo iš tikrųjų labai įdomiai. Mane užkabino Jackie Chan'as, Van Damme'as, tie visi holivudiniai filmai, tie aktoriai. Ir mažiukas buvau toks išdykęs, padauža. Ir tėvai manęs nelabai norėjo leisti į kovinę sporto šaką, nors aš labai norėjau. Bet pamenu labai gerai vasarą, yra mano gimtadienis. Ir tėvai kažkaip užklausė, ko aš noriu per gimtadienį. Ir aš tiesiog pasakiau, kad noriu gimtadienio progą, kad jūs mane leistumėt lankyti karatę. Būtent karatė, iš karto sakiau. Būtent karatė, nes mano mokykloje vyko karatė būrelis. Nu, kokia tai mokykla? Buvo 40 vidurinė, dabar yra Minties gimnazija, Lazdynų. Tai ten ir prasidėjo mano tas karata kelias, mano treneris buvo iš pradžių Audrius Mikšys, po to Paulius Klapatauskas. Ir aš po pamokų lankydavau tas treniruotės, gal nepamenu dabar tiksliai, 2 kartus per savaitę, po to 3 kartus. Bet ilgainiui mano noras truputėlį išblėso, nes pirmus, antrus metus, kai mes treniravomės, tai mes nematėm to tikro karate, mes nematėm ten tų kovų, darbo porose, buvo viskas akcentuojama į techniką, į stovėsenas, blokus, smūgius, į egzaminų techniką, kur tu gali kelti savo kvalifikaciją. Ir pamenu, kad man po 2 metų pabodo, aš pasakiau mamą, kad nenoriu, gal va į krepšinį, gal į futbolą. Tai pamenu, pašnekėjau su mano treneriu, kad vadariui nusibodo, jis nemato čia prasmės, nemato kovos, nemato, kai tai galima būtų panaudoti praktiškai. Ir po to pokalbio, pamenu, mano atėjo treneris ir pasakė, tai tu jau sustiprėjai, gali pereiti kitą grupę, kuris sportuodavo po mūsų, bet ten buvo suaugusių grupė. Tai anksčiau nebuvo, kaip dabar turim į naujokų grupę, pažengusių grupę, stiprėją grupę ir vaikai kvalifikuojame pagal diržus ir pagal amžių ir pagal pajėgumą. Anksčiau buvo naujokai ir stipriausi. Tai aš atsiminu, turėdamas ar mėlyną juostelę, 9 akių, ar mėlyną diržą, 8 akių. Čia 2-3 diržas. Taip, mane perkelė tos augusių grupę. Tai man ta pirma treniruotė pasirodė kaip pragaras. Iš tikrųjų, kaip pragaras. Ir buvo labai sunki, ir pilvas skaudė, ir kojas skaudė, ir fiziškai sunkesnė, nes viskas darbas buvo porose. Tuo metu mano treneris ruošėsi Europos čempionatui, tai dirbo porose, buvo ten tos letnios, makivarai, man visiškai naujas dalykas. Ir aš grįžau namo ir galau, kur aš čia papuoliau. Bet aš ryte atsikėlęs, pasijaučiau taip gerai ir mane taip užkabino tas sunkus darbas. Tas gal toks skausmas, grūdinimas, tai ir aš atsimenu, vat, po tos pirmos treniruotės, aš paprašiau, ar galima daugiau lankyti treniruočių. Ir man treneris sako, gali ateidinėti, pamenu, antraniais, ketvirtadieniais į fizinio pasiruošimo treniruotę. Lazdynuose toj mokykloj buvo tokia kačialka vadinama. Žinau, aš pas toje mokykloje mokinausi. Taip, būdavo tokia kačialka, tai antranės, ketvirtanės aš ateidavau tenais, nu, pakilnot svarmenų, pažiūrėti. Priešais rūbinės buvo, kiek pamenu. Taip, jinai jau dabar yra, tarp kitko. Tai atsimenu, Paulius ruošiasi, mano treneris Europos čempionatui, dirbo į kriaušę, atsimenu tokio senumo, kad šiais laikais vargu ar tokią pamatysi, buvo jinai odinė, daug suplyšusi, skočio apviniota. Klasika. Jo, treneris daužė tą kriaušę, krumplį pasi visi raudoni, nubalnuoti, galvojau, kaip kietai reikia ir man, aš atsimenu, ten pasmugyvau, gal po kokių 2 minučių mano
krumpliai nusibrozdino, o dabar jau ir aš kietas galvoju. Mm. Nu, pamenu, ten tokių daug visokių buvo atsitikimų, kurie vat, neiškrenta iš galvos. Mm. Jau pradėjo stipriau treniruotis, jau suaugus su grupė. Pirmosios varžybos, ką pamenė apie jas? Pirmosios varžybos, matyt, kaip ir kiekvienas, labai daug jaudinasi, streso. Iš tikrųjų, tas stresas, kaip tu dabar suvoki, tai yra savo baimių nugalėjimas, savęs nugalėjimas, ne kažkam kažko įrodymas, bet visų pirma savo. Tai aš atsimenu, pirmos varžybos buvo Lazdynuose, buvo klubinės varžybos, kiek pamenu, mes ten vasarą turėjom tas varžybėlės ir buvo gal viena ar dvi kovos. Aš atsimenu, jas abi dvi laimėjau. Oi, ne, palaukit. Ne. Vieną kovą laimėjau, vieną pralaimėjau, bet aš buvau laimingas, patenkintas, gavau savo pirmą medaliuką. Mm. Tiesą sakant, net nežinau, kuris dabar yra. Gal ir atkapstyčiau kažkur. Tai čia buvo tokios pirmos varžybos klubo mastu, pačios mažiausios. O tokios jau rimtesnės varžybos, tai buvo Lietuvos čempionatas. Jaunučių, kiek pamenu. Čia 16-18 ar 14-16. Ne, 14-16. 14-16. Atsimenu, buvo tikrai stiprios labai varžybos, stiprios kovos. Aš gal turėjau 4 kovas ir aš užėmiau antrą vietą. Mm. Antrą vietą užėmiau. Tą dieną likau kaip ir laimingas, kaip ir patenkintas, bet ryte atsikėlęs labai nuliūdau, kad iš tikrųjų antras, o ne pirmas, nes tikrai ruošiausi atsakingai, tikrai daug sportavau. Ir tas va pralaimėjimas toksai, antros vietos iškovojimas, o ne pirmos, mane labai užkūrė toliau sportuoti. Aš tą pirmą rytą po varžybų atsikėliau ir iškart išbėgau krosą bėgėti. Mm. Supratau, nu tai 14-16 metų, bet kada jau supratai, kad karatė bus tavo gyvenimo kelias, kada atsirado tas supratimas, kad noriu kažko dar daugiau pasiektame sporte? Iš tikrųjų, aš pačioj pradžioj, kai perkelė mane į tą suaugusių grupę, kai buvau vaikas, man tenais kažkuriuo tai periodu užsikūrė tas toksai mechanizmas, nes atsisakiau draugų, buvo Lazdynuose ir draugų, ir ten tų visokių grupiuočių. Jie ten pakankiamai stranidavosi ir aš 90-tieji. Kartais, nu jo, ir aš ten su jais prisijungdavau, ačiū nieko dievo, ačiū niekur neįkliuvau, nieko mes ten tokio blogo kaip ir nepridarėm, nors aišku, jie tenais nusuko klystkeliais, tai aš labai džiaugiuosi, kad atsirado šitą sporto šaką mano gyvenime, atsistojau į teisingas vadžias ir jinai mane taip užkūrė, kad aš tiesiog orientavausi į sportą ir į mokslus. Aš atsimenu labai puikiai, nuo 12 pradėjau, bet nuo 14 metų man buvo sportas ir mokslas. Man du dalykai rūpėjo. Ir kad tai taps mano gyvenimo keliu, nežinau, pagrindų gyvenime, supratau gan seniai, aš apie tai negalvojau, bet aš norėjau sportuoti ir man patiko ta sporto šaka, jos vertybės. Ir būdamas jau pilnametis, aš kažkaip į savo trenerį pasakiau, kad aš gal norėčiau būti karatė treneriu. Mm. Tai man jis davė vieną grupę pasimėginti, man puikiai gavosi pirmą treniruotę ir aš pradėjau taip treniruoti vaikus. Ir man tas labai tiko, labai patiko, nes tu gali suderinti savo ir asmeninį gyvenimą, ir sportinę karjerą, ir tuo pačiu darbą. Mm-hmm. Pradėjai treniruoti, taip? Kokie iššūkiai buvo didžiausi? Vis tiek skiriasi tas trenerio ir kovotojo kelias sportininko. Labai skiriasi. Kokiu iššūkiu turėjai? Ypatingai su vaikais, aš tarkim su vaikais nedirbu iš principo, dėl man per sunku su jais dirbti, aš dirbu su paaugliais ir vyresniais amžiaus. Nu, mūsų sporto šaka, aišku, tokia biški sunkesnė, kas liečia kontakto daugiau buvimą, bet aš iš principo su paaugliais net nedirbu dėl to, kad man nepatinka bendrauti su žmonėm, kurie vieną dieną jie ateina užsiimus, kitą dieną jie neateina užsiimus. Dauguma paauglių yra vienas kitas perliukas, kuris stabiliai lankys treniruotės ir sieks kažkokio rezultato, bet kiti tokie visiškai laukinios kortos, nesuprasi, kas su jais yra. Tai kokie iššūkiai pas tave buvo pradžioje tai su vaikais dirbant? Su vaikais man iš pradžių labai patiko. Nu, vaikai tai yra baltas lapas. Realiai treneris jiems yra kartais didesnis autoritetas negu tėvas, ar tenais, pavyzdžiui, mama. Ir tai aš supratau pačioj pradžioje ir mano skiepijamos vertybės, požiūris į gyvenimą, tai realiai pradeda jų gyvenimo kelią. Tai aš iškart supratau, kad aš nešu didelį atsakomybę už tai, nes aš jiems esu autoritetas. Ir kai pradėjau aš su jais dirbti, skirtingai negu tave, jie manęs nedemotivuodavo, man su jais patikdavo, man patikdavo teigiamos emocijos, aišku, pratinuoti būdavo ir žaidimų. Bet į kokio amžiaus buvo?
7, 8, 9 metų. Su jais galbūt paprašiau negu su paaugliais pradedant, čia jis pradėjo dirbti. Gali būt, bet pas mus, pavyzdžiui, jeigu yra paaugliai, tai jie neteina. Dažniausiai pas mus paaugliai jau būna atsportavę nuo mokino pirmų klasių, nuo darželių. Jau jie, kaip būdami paaugliai, tai jie tikrai yra motyvuoti. Aš pats turiu irgi paauglių tą sportinę grupę, treniruoju ir jie tikrai yra labai motyvuoti. Man su jais yra labai lengva, jie žino, ko ateina. Aš žinau irgi, ko ateinu. Jiems duodi užduotį, jie puikiai klauso, daro tai, ką tu pasakai ar tai, ką tu parodai. Vaikam reikia daug kartų kartoti, daug kartų aiškinti. Su jais iš vienos pusės kaip ir sunkiau. Man yra su jais truputėlį sunkiau, nes jie, sakau, kaip ir baltas lapas ir jiems tas visus pagrindus išaiškinti kainuoja daug laiko ir pastangų. O su paaugliais, nes jie pas mus yra užaugę, pas jūs gal sporto šakoj, jie ateina iš gatvės. Iš kitų sporto šakų. Iš kitų sporto šakų jie gali būti paveikti kitų sporto šakų, buvo gal kitas treneris, kitoks treniruočių intensyvumas ir jiems gal kartais gyvenime trūksta tos motyvacijos, jie nori ir gal apsirengti ir į miestą išeiti ir turėti kokią draugę, o tai yra darbas, tai yra netrūkstamas darbas, jeigu tu ypač profesionaliai ruošiesi, tu turi daug ko atsisakyti, daug ko paukoti. Na, kitos sporto šakos, kiti principai truputėlė. Trumpai, apie kiekušino taisyklės. Jos šiek tiek skiriasi, kas liečia vaikų, paauglių ir suaugusio amžių teisingai, šiek tiek kitokios. Pradėkime nuo suaugusio amžiaus. Kokios yra taisyklės? Kas yra leidžiama? Kas yra neleidžiama? Kiekušino karatė sporte, jisai pasižymi tuom, kad jis yra tikrai labai sunkus, nes tai yra pilno kontakto sporto šaka ir nėra jokių apsaugų. Yra tik kirkšnies apsaugos. Ir daugiau nėra jokių apsaugų nei ant rankų, nei ant kojų. Ir pas mus, ko negalima daryti, tai rankomis smūgiuoti galvos rytį ir nėra tampimus ir parterių. Viskas vyksta stovint. Viskas stovint ir veiksmai rankomis leidžiami į visas kūno dalis išskyrus veidą, o kojomis leidžiama visur smūgiuoti. Tai va, tai iš tikrųjų yra labai sunki. Griebti galima ar negalima? Ne, negalima. Stebėjau keletą tavo kovų, mačiau, kad truputėlį momentais vis sugrebimas turbūt natūraliai gaunasi ir būna iš artimesnio atstumo, teisingai? Gal, negaliu pasakyti, bet pas mus dabartinėse varžybose tie užgrebimai yra skaitomi kaip pažeidimai ir jeigu tu gauni įspėjimą... Seniau sunku buvo... Sunku gal komentuoti, kai buvo seniau, kaip aš pradėjau dalyvauti profesionaliuose varžybose, visą laiką tai kreipdavo ir mums visą laiką akcentuodavo, kad negalima grabyti už kimono, temti link savęs, gal vaizdo įrašą tai matosi, bet tas tikrai nėra toleruotinas veiksmas mūsų varžybose. Bet iš esmės efektyvu. Iš esmės efektyvu, kad priešininkas nepabėgtų. Taip, yra, kurie žaidžia, yra, kurie nematant rankas pakiša po kimono prisitraukia. Yra visokių gudruolių, bet iš tikrųjų tai yra tokia, kaip čia taip teisyklingai įvardinu, sporto šaka, jinai tokia akcentuota daugiau į pagarbą vienas kitam, į tam tikras pačias tokias vertybės. Ir tai yra tokia, graži sporto šaka, mes esam baltai apsirengę, ateinam ant tatamio, nusilenkėm teisėjam, žiūrovom, priešininkui. Ir po hadžime, po komandos, kada galime pradėti kovoti, jau dingsta, aišku, tie visi, kaip sakant, mandagumai. Bet vis tiek to kovoto etiketo vis tiek privalu laikytis ir tikrai dauguma kovotojų laikosi to karatė etiketo. To budotai vadinamo etiketo. Nu, taip. Visos japoniškos sporto šakos jo kažkaip daugiau mažiau turi. Momentas toks, jeigu imams... Aš visą laiką noriu palyginti stilius tarpusio ir turbūt, kai imam karate, iš karto du tokie stiprus lyderiai, Kyokušinas ir Shotokanas yra pasauliniu mastu. Shotokanas yra ilgo atstumo sportas, dažniausiai pas juos iki vieno to smūgio kova baigėsi. Kyokušinas yra artimo kontakto, net atstumas dažniausiai artimas būna teisingai, daugiau mažiau. Čia labai priklauso nuo kovotų. Jeigu tu esi mažesnis ir toksai stipresnis, taip, tavo artima kova yra palankesnė ar naudingesnė, bet jeigu tu esi aukštesnis, turi ilgas galūnės, rankas, kojas, tai tau kaip tik reikalingas didesnis atstumas. Yra tikrai stiprių kovotojų, bet jie dažniausiai būna neaukšto ūgio ir eina į artimą kovą. Artimai kovoja ir ten prasideda smūgių kruša. Bet yra aukštesni, yra lankstesni ir jie tą kovą pateikia visiškai kitaip. Jų kovos braižas yra kitoks ir jie dažniausiai dirba nokautuojančiais smūgiais.
apgulingai smūgis, nukutuojančiai smūgis. Spyriais pagrindė. Spyriais pagrindė, jo. Taip, pagrindė, jo. Mhm. Iš esmės, koks tada stilius buvo tau palankiausias? Turbūt aukštesnis už daugumą buvo į savo svorio kategorijoje. Taip, aš aukštesnis buvau. Man iš pradžių, aišku, imponavo mano treneris. Jisai buvo, aišku, žemesnį ūgį ir jisai dirbo artimoje distancijoje. Pasi pagrindinis arkliukas tai buvo ištvermė ir jėga. Bet aš pamenu, po kelių metų treniravusi, pamačiau kelis kovotus, kurie kovojo iš atstumo ir man labai patiko jų kovos braižas. Mhm. Gražiai kovoja, techniškai kovoja. Ir iš tikrųjų kova yra labai gražu ir smagu stebėti, nes yra įvairiapusiškas kovotojas, o ne tik atsisto artimais ir keičiasi smūgis. Tai aš atsimenu po tos kovos, aš pamenu, gal ten rusas buvo, nepamenu, ko gero, rusas vienas toks Romanas Nesterenko, man patiko jo kovos braižas. Ir pas mus treniruotės vykdavo pirmadieniais, trečiadieniais, penktadieniais ir aš tam, kad išmokti universaliau dirbti, tai yra pajungti kojas, aukštus smūgius, daugiau aukštų smūgių, aš antradieniais, ketvirtadieniais savarankiškai sportuodavau, bėgiodavau su svaršiais ant kojų, darydavau daug smūgių, apgaulingų, žiūrėdavau YouTube žiūrėjau, žiūrėjau tuos visus kovotojus ir bandžiau pritaikyti savo maloniausia, patogiausia kovos braižą, kurį galėčiau aš įkūnyti savyje. Mm. Visų pirma, žmogus to jas negali pasiekti iš toliau tų spyrių. Kitas momentas – ištvermės faktorius. Buvimas labiau atsipalaidavusiu, atstumė judant, reikalauja šiek tiek mažiau ištvermės, negu tu artimoji kovoji pastoji tokiu purvinojim vėlimasi, būdamas teisingai. Taip. Raundų trukmė. Pas jūs ne raundai, pas jūs kažkaip kitaip vadinas teisingai. Kovos laikas yra pagrindinis kovos laikas ir yra pratesimo laikai. Pagrindinis kovos laikas yra 3 minutės, pratesimas yra 2, dar gali būti skiriamas antras pratesimas 2 minutės. Mm-hmm. Jeigu nėra išaiškintas nugalėtojas, tuomet jeigu tai yra pusilnai žiūri į tamą švarį, tai yra jėgos toksai testas. Kur lentelės laužot. Taip, 4 būdais. Ir jeigu po lentelių neįsiaiškina nugalėtojo, tai tada skiriamas dar 3 pratesimas. Bet, tai 3-2-2-2. 3-2-2-2-2, taip, bet čia yra po ketvirtfinalio. Mhm. Pasaulio čempionate, kaip vyksta be svorio kategorijų čempionatas, tai pagrindinis laikas yra 3 ir leidžiami 3 pratesimai. Tai aš atsimenu pirmą pasaulio čempionatę, man buvo 19 metų Japonijoje. Aš su rusų kovojau, ten buvo Rusijos čempionas savo svorio kategorijoje, aš su juo kovojau 3 minutės ir visus pratesimus mus vėrė, svorio skirtumo nebuvo ir skiria dar vieną pratesimą. Tai atsimenu, tai buvo mano gal sunkiausia kova Japonijoje ir buvo pirmas pasaulio čempionatas ir pirma kova. Ir kokios buvo nuotaikos tai paskutinį raundą einant? Tu tiesiog... Kokios mintis? Nežinau, gal mintis tokios, kad tu tiesiog atėjai laimėti. Mm-hmm. Ir tu neleidi to mintim verštis, kad pailsėsiu, kas čia bus po kovos, kas bus, jeigu pralaimėsiu, kas bus, jeigu laimėsiu. Tu tiesiog atėjai gerai atlikti darbą, kuriam ilgai ruošiais. Bet jau turbūt robotika visiškai įsijungia. Ištarmė jau ties nulio riba, viskas ties nulio riba, jau tik tais charakteris veda į priekį. Taip, turbūt. Jo, tai yra charakteris, teisingai. Tai charakteris irgi jisai formuojas per treniruotės. Jeigu tu sunkiai dirbi ir tikrai sunkios yra treniruotės ir tu nepralinėjai treniruočių, tai jau formuoja tavo charakterį, jisai tikrai atsispindi kovose. Mhm. Dar vienas momentas. Pas jūs, kaip tu minėjai, pagrindinis kovos laikas, ten papildomi tie keli raundai. Bet po kiekvieno iš esmės raundo yra teisėjų verdiktas, teisingai? Taip yra. Ir kiekvienas raundas iš esmės gali būti lemiamas ir kiekvieną raundą tu gali laimėti, grinai raundą susumavus teisėjam. Kaip įmant boksą, visa kova yra teisėjama ar kickboksą ar komandą boksą ar panašiai. Pas mus taip ir iš karto po pagrindinio laiko yra priimtas teisėjų verdiktas, yra 5 teisėjai, 4 šoniniai, 1 pagrindinis. Ir jie iš karto gali nulemti kovos baigti. Tai dėl to jau tu atėjęs į pirmą kovą, turi galvoti kaip apie finalinę kovą. Ir pas mus pagrindė laimi kovą, jeigu tą gauni vazarį tai yra pusę pergalės, tai yra knockdownas, iki 3 sekundžių. Jeigu sportininkas po stipraus smūgio
suklumpa ir negali tęsti kovos ilgiau negu 3 sekundės, jam iš karto yra skiriama. Bet neskaičiuoja, ar skaičiuoja? Skaičiuoja, mintise skaičiuoja. Mintise skaičiuoja pagrindinis teisėjas, ir jeigu jisai po 3 sekundžių negali tęsti kovos, tai jo oponentui yra skiriama pergalė. Jeigu po 3 kovų jisai gali tęsti, tai tiesiog komandinis skiriamas vazaris yra pusė pergalės. Ir jau jisai kaip ir kovo laimė, jeigu baigtųsi kovos laikas, jisai laimėtų. Bet jeigu nei vienas iš, jeigu per kovą tiesa gauna 2 vazarius, tai irgi yra skaitomas kaip švari pergalė. 2 vazariai tai yra iponas, švari pergalė, baigta anksčiau laiko. Kaip kova baigėsi anksčiau laiko. Ir jeigu per kovą nepadarai taškų, negauni vazario, tai tiesiog teisėjai tuomet pas jos atsiranda toksai kriterijus, kaip, ar tu ištvermė, techniškumas ir kas dirbo daugiau intensyviau. Tas yra labai svarbu. Ir tatamio kontrolė. Tatamio kontrolė, negali išėdinti už tatamio, ir tai yra tikrai labai svarbu ir turi lemiamą sprendimą teisėjų verdikte. Tai dėl to tu kovos negali, kaip sakant, paleisti. Tu turi vesti kovą arba apylygiai, bet nepaleisti. Jeigu tu tik praleisi, mažiau dirbsi, ne taip dirbsi intensyviai kaip tavo priešininkas, tai tu automatiškai pralaimėsi kovą. Aš kai kada apie tos iponus, man toks klaustukas kai kuriuose vietose, aš stebėdamas va, kiokušino čempionatus, matau, žmogus prasileidžia spyrį į galvą, bet tas spyris, atvirai, jis nėra Tailando boksera, mimei spyris, kuris neštų. Žmogus galva, iš esmės, šitoj pozicijoje, jeigu mane, aš negaliu labai smarkiai lankstytis, šiek tiek atgal, ir jau tai skaičiuoja kaip tašką. Skaičiuoja tašką, jeigu tu truputėlį prarandi kontrolę. Nu, vat galva, pakts, čia kontrolės praradimas? Ne. Teisėjai tikrai turėtų objektyviai vertinti, aišku, ne visą laiką taip gaunasi, bet iš tikrųjų, jeigu tu apsvaigai, praradai truputėlį savikontrolę, tai tada iš karto duodamas taškas priešininkui, bet jeigu tau kepštelį galvą ir tu toliau eini kovoti, neduodo jokių taškų. Labai griežtai, ypač Japonijoje paskutinis čempionatas buvo labai griežtai vertinamas. Tiesiog priešininkas turi prarasti savikontrolę, kad jo oponentui būtų skiriamas daleiskim vazaris. Nes mes, tarkim, mūsų kovose, bet čia man atrodo, kaip boksų susilimta kovo vyko Markas Antas, prieš Mirko Krokopą jie būdavo MMA kovotojai, paskui tapo. Mirko Krokopas labai žymus savo kairių spyrių. Labai stiprų, fenomenalus kaip boksininkas iš Kroatijos laikų buvo. Markas Hontas tiesiog jis ant tiek stiprus spyris, bet Markas Hontas net čia rankas pasikelia, net nokdauno neskaičiuoja šitoje vietoje. Bet aš įsivaizduoju, kad karate gabarituose jis jau būtų turbūt greičiausiai. Jau būtų nokdauno skaičiuojamas ir būtų priešininkoje duodamas vazaris. Jeigu truputėlį tu susvirduliavai, praradai kontrolę ties savo kūnu, tai būtų skiriamas tikrai vazaris. 3 kartus laimėjo Europos čempionatą. Greičiausiai Europos čempionatus dalyvai dar daugiau. Ką tu prisimeni apie pasiruošimą savo pirmajam Europos čempionatui? Pirmajam, kuriame laimėjai galbūt tą pirmąją vietą, kuo jisai skiriasi nuo kitų pasiruošimų prieš tai? Iš tikrųjų, niekuom nesiskiria, tik tiesiog, kad sudalyvauti Europos čempionatė, tu turi pereiti daug barjerų, tu turi laimėti Lietuvos čempionatą, tapti Lietuvos čempionu ir papulti rinktinę. O pasiruošimas yra lygiai toks pat kaip ir Lietuvos čempionatui. Paprastai mūsų Lietuvos kovoti yra labai aukšto lygio ir kad laimėti jau Lietuvos čempionatą prilygsta vos nelaimėti Europos čempionatui. Tie pas mus, kurie Lietuvoje laimi pirmas vietas, labai dažnu atveju ir Europoje laimi pirmas vietas. Nes mūsų kartelė tikrai labai yra aukštai užkelta ir mes tarp visų Europos šalių esam tikrai vieni iš pačių stipriausių kovotų. Bet pas pasiruošimas, kaip jis atrodė? Kaip sportavai jam? Kiek tu treniruočių darydavai, kaip fizinis tavo pasiruošimas atrodė, visumoj planas? Aš dabar atsimenu lygiai tas pats kaip ir Lietuvos čempionatų. Lygiai tas pats būdavo. Tikrai būdavo pirmaniais, trečianiais, penktaniais buvo bendros tos treniruotės, lėtinės makivarai, ištvermėjo kombinacijų atidirbimas. Antraniais, ketvirtadieniais mes eidavom dirbti kriaušės. Einavom dirbti kriaušės, ištvermę ugdyti ir darydavom, atsimenu, 10 raudų po 3 minutės. Ir tas darbas. Tas 10 raundų po 3 minutės kažką akcentavot, ar tiesiog visumoj viskas? Akcentavom visumoj viskas, ištvermė, buvo ištvermė toks charakterio ugdymas. Tempas aukštas. Taip, dažniausiai, ne dažniausiai, bet mūsų ten buvo, aš kaip atsimenu, mano karjeros
pradžioje buvo ten keli sportininkai, mes visą laiką skirtingose svorio kategorijose buvom pirmi ir mes visą laiką kartu ruošdavomės. Klubo nariai. Klubo nariai, mes buvom dviese, trysse ir ateidavo ten į salę, būdavo atsimnu dvi kriaušės ir vienas priešas kitą dirbi. Ir tu matai, kaip jisai dirbi ir visą laiką stengdavosi daugiau padaryti, geriau padaryti, stipriau padaryti, pertrauko tarp... Tų 3 minučių būdavo, pamenu, ar tai 15 sekundžių, ar tai 30. Kodėl taip mažai? Todėl, kad ugdyti tą ištvermę. Ištvermę, charakterį, kad yra sunku. Yra sunku, bet tu turi, kad ir lipti per save, per tą patį sunkumą. Kaip aš dabar ir savo sportininkams sakau, tu su sunkumu, su nuovargiu turi susidraugauti. Ne nusisukti nuo jo, o paduoti jam ranką ir paspausti dešinę. Labas, aš su tavim draugausiu. Bet jeigu su jo nedraugausiu, tau tikrai bus labai sunku. Dėl to mes dirbdom kuo mažesnius laiko tarpus, kad kelti tą ištremę, ugdyti charakterį nu ir tą pajėgumą didinti. Tai pirmadienį, trečiadienį, penktadienį buvo technikos dalis, antradienis, ketvirtadienis fizinis pasiruošimas ir te darydavai kažkokius užsiėmimus. Ryte būdavo krosai, ryte būdavo krosiukai, bet ne kiekvieną dieną. Pirmadienis, trečiadienis, penktadienis tai pas mus būdavo daugiau taktinis darbas, jisai buvo paremtas darbu lėtinas į makivaros, tai būdavo ir ištvermės, ir kombinacijų kūrimas. Dar aš tik pertrauksiu trumpam, makivarai, tai tos medinės lazdos aprištos, ne. Ne, makivarai tai yra tokie maišai, stačiakampiai maišai makivarai, pas mus jie vadinami. Skydai, tada jo skydai. Nežinau, kodėl pas mus jos makivarais vadinami. Žinai, kas yra makivarai iš tiesų? Nu nežinau, nes pas mus makivarais vadinama va tie minkšti tokie. Jo, nes aš pas mane į salę buvo užsukę serialą, filmavo kaip jis pasmerktinė, kažkur aš ir buvo vienas karatistas iš Ukmergės, man atrodo irgi Darius vardas, irgi Kiokušino. Ta gal Darius Petrikauskas, bet jisai ne iš Ukmergės, jisai iš Akmenės. Taip, nežinau taip. Labai smarkiai. Ir irgi mes turėjom su pokalbį, nu, makivarus pasiimė ir hebra, čia ne makivarai. Sakau, kas čia, sakau, tradicinis Okinavos makivara. Kas yra makivara? Makivara, kaip vadinė makivara. Maki, tai man atrodo lenta, vara, tai virvė. Iš mes lenta prieš tą virvę. Jis smūgiam. Nu, aš tų terminologijos tikrai nežinau, bet sakau, pas mus nuo mano pačios pradžios sportavimo, tai makivaras būdavo tas vaskydas, minkštas skydas, kurį laikai į skirtingas pusės. Matyt, ir kažkur terminologija iškrypo. Gali būti. Tai va, pas mus iš esmės būdavo va, darbas tada su skydais ir su letinom, ir būdavo ištvermės, jėgos, taktikos treniruotės. O antranės, ketvirtanės daugiau tas ištvermės ir jėgos treniruotės. Taip, mes iš pradžių dirbdavom, atsimenu, kaip ruošėmės pasaulio čempionatui, jisai tikrai skirdavosi nuo Lietuvos ir Europos. Pasaulio čempionatui mes pradėdavom ruoštis prieš 2,5 mėnesio. Ilgesnis terminas. Ilgesnis terminas ir mes kokį pirmą mėnesį, antranės, ketvirtanės jau gino mėgą, mes dirbdavom su dideliais varščiais. Po mėnesio mes svarščius nuimdavom, antranės, ketvirtanės dirbdavom ištvermiai. Svarščiais. Tai... Svarščiais su gantelį, štangom, su svarščiais jėga augindavom. Taip, svoriu. Taip, štanginiai, kitaip sakant, dirbdavom. Po mėnesio mes nuimdavom, skirdavom darbą, tada antranės, ketvirtadieniais darbas į maišus, ištvermiai. O kaip likdavo jau kokias 2 savaitės, tai būdavo pagrindinė darbas į orą. Į orą, kova su šešėliu, greičiu. O pirmanės, trečianės, penktanės visą laiką būdavo tos treniruotės taktikos, kaip ir minėjau, letinos darbas su skydais. Ir penktadieniais teisingai pas mus būdavo sparingų treniruotė, kur mes visą treniruotę tiesiog dirbdavom poros ir būdavo kovos. Štavo, kai matau, tai buvo smagiausia tavo savaitės dalis. Tai, penktadienis aš tikrai laukdavau tų treniruočių, man tikrai patikdavo kovoti, ypač kaip taip, ūkiškai gal įsireiškis, duodi daugumai malkų, tai tikrai būdavo smagi treniruotė. Jo, ir man jau tikrai labai patikdavo, aš laukdavo penktadienio treniruočių, nes man tikrai labai patikdavo kovoti. Tu savo karjerą buvai tikras varžybinis sportininkas. Ir tau aš turiu užduoti klausimą, aš užduodu į įvairių stilių atstovom. Tai su taekvondo federacijos buvusių prezidentų šnekėjau šitą temą. Pas jūs yra punce, pas jūs yra kata. Taip. Taip, tai yra tas pats pas juos. Kiek efektyvu kata panaudojimas kovoje? Tavo nuomonė. Kovoje panaudojimo, man rodos, nėra. Kata yra tai kova su šešėliu, tai yra realiai tavo kūno judesių menas. Kūno judesių menas, kuris rodomas laikant diržus, keliant savo kvalifikaciją ir būtent diržai suteikimi neužlaimėtas kovas, o už karatė technikos, bazinės karatė technikos išmokimą ir kata daroma egzaminuose pačiam gale,
realiai per katą tu pamatai visą sportininko kondiciją. Jėgą, greitį, koncentraciją, koordinaciją. Atmintį šiek tiek, o jeigu katą pririšti prie kovų, tai aš tikrai nepririščiau, kad jinai įtakos mano manimui tikrai neturi, nes tai labai skiriasi, kova tai yra labai dinaminė ir tikrai neturi kažkokio tai konkretaus braižo kaip kata, o kata turi konkretų braižą, kur eit, kur pasisukti, kokį veiksmą padaryti. Tai yra gal tiesiog galima būtų kaip tai čia gal prilyginti. Tradicijos dalis. Taip, tradicijos dalis, nusiraminimui arba... ryte tu galėtum ją lietai padaryti, greitai. Jis labai pažadina kūną visą ir man jos patinka. Aš dabar, kaip laukiau ketvirtą daną, tai yra tikrai sunkios aukštos katos ir kuo daugiau tu jų darai, tai jos kelia tau tokį pasitenkimą, tikrai kelia pasitenkimą. Klausiausi visko, bet norėjau paklausti. Minėjai, kad pirmas pasiruošimo etapas buvo jėgos auginimas su svoriais, taip? Čia kaip pasaulio čempionato ruošdamas. Kaip, gal pamenė, kaip jūs augindavo tą jėgą, kokiu principu, kokią sistemą? Visų pirma, sureguliuodavo mytybą, mums treneris pasakydavo, ką galima valgyti, ko negalima valgyti, ir ją augindavom... Bet pats svorio darbo principas, kas kiek keldavot, ar su vienu statiniu svoriu? Ne, mes darydavom dažniausiai piramidinį. Darydavom dažniausiai piramidę, pradėdavom su lengvesniu svoriu, daleiskim padaryti 10 pakartojimų su lengvesniu, antrą seriją pridedi svorio, vėl stengiasi 10 padaryti, vėl toliau 10, tu didini svorį, bet pakartojimų skaičius išlieka tas pats. Ir kokie pratimai buvo? Pratimų būdavo daug, pagrindė su štangom, krūtiniai, pritupimai su štangom būdavo, darbas nugarai, pečiam. Deadliftas būdavo daug, būdavo tikrai pratimų. Tas, kas būdavo pas mūsų salėje, ne pas mus tikrai nebuvo profesionaliai kačialko salėje, bet ten buvo daug tokių universalių agregatų, kuriuos kur galėdavo atlikti įvairius pratimus, ten nugaram, pečiam, nu, tokie būdavo universalus. Taip prasme, su treniruokliais kažkaip, su treniruokliais. Ne su laisvais svoriais. Būdavo ir su laisvais, bet būdavo ir keli tokie treniruokliai, kur tu galėdavai priderinti, pakeisti jų mobilizavimą ir dirbti ne tik ten pečiam, nugarai, pavyzdžiui. Bet iš esmės, vienos treniruotės metu, ne kaip kačiokai, kad jie tam pasirinka, darau nugarą šiandien ir darau šiandien rankas. Ne, mes irgi tai pasirinkdavom. Taip, keletą grupę pasirinkdavom antradienį. Ir keletą grupę pasilikdavom ketvirtadienį, dirbdom tai visada. Antradienį būdavo ten, daleiskim, krūtinės, tricepso, ten pečių juosta, kaip pavyzdys, o ketvirtadienis tada jau būdavo praktiškai treniruoti kojom. Trigalvis, keturgalvis, blauzda, tai praktiškai galva taip būdavo, taip dėliodavom. Kuris nemėgstamiausias pratimas? Ai, nebūdavo tokių. Nėra, kad visi ten kojų dienos nekenčia. Ne, kažkaip tai nebūdavo tokių, man patikdavo dirbti. Keldavot maksimalų svorį, kas... Keldom maksimalų svorį krūtiniai. Krūtiniai keldom maksimalų ir lenktyniaudavom, kas daugiau iškels. Aš atsimenu, mano maksimalų svoris buvo 150. Vienas pakelimas. Krūtinės darbas labai svarbus krate, ar čia daugiau toks principo reikalas? Sunku gal atsakyti, bet manau, kad svarbus, nes pas mus daug smūgių būna į krūtinę. Ir tikrai, jeigu pas tave krūtinė nėra raumeninga, tai tikrai daužyti krūtinės lastą, nu, skaudoka. Bet jeigu yra pas tave raumeninas užaugintas, tikrai tos smūgius yra lengviau priimti. Imant karate technikas, taip, kovos metu, spyriai blauzdas leidžiami pas jūs ar ne? Į blauzdas jie nedraudžiami. Jie nedraudžiami ir aš pirmą kartą pamačiau, kada japonai taip sugalvojo smūgiuoti. Tikrai pirmą kartą pamačiau ir pamačiau, kad nieks jokių įspėjimų neduoda. Tiesiog pas mus yra draudžiama į tarpkojį spardyti, į kirkšnį spardyti ir į sąnarius. Jeigu tu piktybiškai spardai sąnarius, buvo draudžiama. Bet tai nutinka. Bet tai nutinka ir dabar, jeigu spardai sąnarius, realiai įspėjimų neduoda. Tai yra vos ne kaip toleruotinas dalykas. Man tai yra toks sveikatos truputėlį žalojimas, bet tikrai teisėjai nekreipė dėmesio, dabar į sąnarius gali. Tiesiog negali rankom smūgiuoti, kaip ir minėjau, į galvos rytį ir tarp. Tai kalbant apie spyrius blauzdas, naudoja jos Lietuvoje kovos metu ar nelabai? Ne, niekas nenaudoja. Ne. Nes pas mus sporte kokius 4-3 metai prasidėjo tendencija spyrių blauzdas, tarytum, na,
tarytum naujai atrastas dalykas. Nu, gal 2012 metais, 2011 pirmas kovotojas pradėjo tai naudoti, tai daug efektyviau negu laukikai. Visų pirma, daug laukiką ganėtinai lengva kontratakuoti smūgių ranka tiesiu. Taip, nes yra pakankamai ilgas ir aukštas toks smūgis. Taip, galima praeiti į kojas, nes tu esi vienos kojas ir balansą prarandi tą akimirką. Kitu tarpu į blauzdą yra labai sunku pamatyti spyrį ir labai sunku jį kontratakuoti ar nublokuoti. Sunku man komentuoti, nes aš blauzdą smūgių nedarydavau. Jeigu aš būčiau daręs ir turėčiau praktikas, aš galėčiau pakomentuoti, bet kiek tekdavo gintis nuo smūgių iš launį, nuo laumo vašį, kitaip sakant, tu keldavai kelią aukštai ir tu gindavasi praktiškai su blauzdikauliu, nors su blauzdos šonu. Tai jeigu daug kartų pataikydavo, tai yra pažeidžiamas nervas šoninis ir jis tikrai labai skausmingas ir jis labai ilgai yra gyja. Labai gyjantis raumuoja. Aš esu porą kartų traumavęs, tai tikrai teko mėnesį laiko saugo tą koją. Tai manau yra skausmingas ir efektyvus smūgis, bet aš jo nenaudodavau. Supratau, judam toliau, alkūnės. Yra naudojami alkūnės smūgiai kovoje? Alkūnės smūgiai yra naudojami, ypač artimoje kovoje, kaip partneriai yra viena šalia kito labai arti, trumpas smūgis alkūniai petį yra naudojamas. O kažkur? Ne, į krūtinę ne. Į krūtinę ne, nes tai yra... Negalima? Galima, bet tai yra pavojingas smūgis, nes tu su ranka gali užkabinti veidą. Ir tai bus tikrai labai brutalus toksai įspėjimas. Ir pas mus kovoje, dabar varžybose, tie įspėjimai yra tikrai labai griežtai vertinami. Ir jeigu tu gauni du įspėjimus, tu gauni čiuič, čiuini yra genten ič. Tai jeigu turi genteną, tu praktiškai kovos jau negali laimėti. Čia trečias įspėjimas gaunasi teisingai, ar antras? Su antru įspėjimu tu gauni genteną. Du ičiai yra vienas gentenas. Tai tu praktiškai kovos negali laimėti. Tau, kad laimėti kovą, tu turi padaryti vazai. Jeigu kova bus lygi, tu pralaimėjai kovą. Vien dėl to, kad tu turi du įspėjimus. Tai va dėl to ir nepraktikuoja, bet alkūnimi šoniniai smūgiai į pečių, pečių šoninį juostą tikrai naudoja ir iš viršaus naudoja į pečius, alkūnį išsikelia ir smūgiuoja iš viršaus į petį. Iš esmės gali žmogaus ranką atjungti kažkuriam laikui ir jisai nekontroliuoja savo rankos taip gerai. Gali. Mačiau, kad treniruojasi boksą pasunių metu su Vitalijom. Taip. Apsilankai bokso salėje. Ir šiaip turiu Facebook'o drauguose keletą karatė, Kyokušin karatė atstovų, matau, kad jie pasiboksuoja kars nuo karto. Šiek tiek dadėti to, kad turbūt, kad karatė, ko karatė nėra, tai nėra smūgių galva, teisingai, kame noras boksuotis pas karatistus? Noras tame, kad iš tikrųjų tu būtum universalesnis kovotojas ir mokėtum ir bokso tos technikos, tiesiog yra toks noras, gal net sakyčiau ir poreikis, mokėti ir boksas iš tikrųjų labai daug priduoda, kiek užina mano akimi žvelgiant judėjimu, nes boksai ir tu turi nenustoti judėti, visą laiką ant pirštų galiukų judėti, keisto vėsenas, nes į veidą pataikyti yra lengva ranka, labai lengva, bet su ko yra žymiai sunkiau. Ir ar tikrai lengva pataikyti boksininkui? Į veidą aš turiu omeny, tu, jeigu jisai ginasi į tą sritį, tu į pirštį negali pataikyti, bet į tą sritį yra tikrai pakankamai lengva pataikyti, jeigu tu krušą padarė iš 10 smūgių vieną padarysi ir rankos jos greičiau vaikšto negu kojos. Dėl to tas judėjimas yra labai, mano akimis žiūrint, reikalingas mum kiukušinsam, kad tu taptum universalesnis, mokėtum keisti kovotas. Aišku, jeigu tu per daug tą boksą gal ir lankai, po to, kad neatsitik taip kovos metu, tau automatiškai gaunasi padaryti smūgį veidą. O būna kars nuo karto varžybos jokių kušino, kad į veidą smūgis ranka nukeliauja? Būna, bet jis būna netyčinis. Tyčinio aš tikrai nematęs. Bet kiek dažnai? Tai matai. Labai retai, dažnokai. Būna užkabina barzdą, bet dažniausiai būna, kad smūgiuoja į krūtinę. Ir jeigu priešininkas laiko rankas truputėlį aukščiau, tai ranka nuslysta nuo rankos ir nei krūtinę pataiko, o kabina barzdą. Tikrai būna, bet kitai daleiskim prieš Europos čempionatus aš eidavau į asmeninės bokso treniruotės, nes tikrai jis priduoda daug ištvermės, daug judėjimo, tos dinamikos truputėlį, bet kad kovose daleiskim atsispindėtų tą bokso techniką ir tu nevalingai smūgiuotami galvo, to niekada nebuvo mano patirtis. Tie. Bet kad matytum, kad kažkas netyčia, nežinau, iš emocijų. Ne, iš emocijų nemačiau nei kartą. Ne, kad kažkaip tai emocijos pas mus yra šitoj vietoj valdomos,
daugumos kovotų tikrai mane teko matyti, nebent netyčinius smūgius į galvos rytį pataikomas, tai tikrai būna tokia atveju. Mm. Karte stilių yra milijonas. Įvairiausia. Iš Kyokušino išėjusių žmonių milijonas, iš Japonijos atstovų, kurie sukūrė kažką tai savo. Pats Oyama išėjo iš Yamaguchi ir Gishin Funakoshio, iš Shotokano ir Gojiryu karte, kurie sukūrė Kyokušiną. Ar teko, kad nors stebėti kito karte varžybas ir, nežinau, lyginti stilius, ar matyti treniruotis, ar netyčia nueiti treniruoti kito stiliaus? Ne, neteko, bet socialiniuose tinkluose jo ten tradicinio karate matydavau, Shotokano matydavau, nu Shotokanas jo ten gražiai kojom dirba, kudo mačiau, man gal kudo, jis toksai artimesnis mūsų sporto šakai, tai kad pas juos yra su šalmais ir leidžiami ten smūgiai galvą. Ir rimtynės, jo, pas juos yra ten daugiau, bet mūsų sporto šaka, kuom yra populiari, nes tarp neolimpinių sporto šakų mūsų organizacija Lietuvoje yra tikrai, pas ne pati didžiausia, tuom, kad mūsų sportas nėra toks brutalus. Nėra smūgių galvą. Vaikai, kaip ir buvo uždavęs klausimą apie varžybas, nuo pačių pradžių jei varžybas leidžiami su maksimaliom apsaugom, pas jos yra šalmai, yra lemenės, yra rankų apsaugos, kojus apsaugos, ir joms realiai reikia jiems pasmūgiuoti ir aktyvinti technikos tobulėjimą. Po to, kaip jau prasideda jaunučių jaunai. Nėra beros spyrių į kojas, teisingai. Pas vaikus nėra. Nes aš lyginau, nes Tailando boksas vaikų amžiai praktiškai tas pats karate tapęs. Taip, bet pas juos leidžiami kojus. Jo, ir pas juos leidžiami kojus smūgiai šlaunį. Ne. Pas vaikus. Neleidžiami. Nežinau, aš nekėjau dabar su vienu žmogum, kuris ar buvo Tailandė ir leidžiami. Sakė, lygiai tos pačios apsaugos, bet leidžiami. Klausimas, ar mėgėjimui tai buvo profesionalų, nes yra dvi versijos. Nežinau, buvo Tailandė grįžęs, tai mes kažkaip tai diskutavomis, man pasakė, kad leidžiami. Tai tikrai bijau suklysti, čia aš tik nuogirdus buvo. Tailandė daugiau praktikuoja profesionalų muitai. Ten vaikai būna kartais ir su pilnom taisyklėm kovoja vaikų amžiui. O kas liečia Europoje, mes turime mėgėjų, visam pasaulyje likusiam mėgėjų federaciją IFMA, ne mes, muitai atstovai. Aš vieną kitą sportininką su muitai varžybas tik nusiuntęs per savo karjerą. Ten berods, principė, vos ne tos pačios taisyklės kaip Kyokušino, tik tai yra klinčas. Dar galima klinčuoti ir berods klinčia gal mušti į pilvą kelių. Pas jūs kelių negalima smūgiuoti vaikų amžių ir galima. Vaikų negalima. Pas mus, kuo sportininkas yra vyresnis, tuom daugiau atsiranda galimybių laisvumo, galimybių smūgiuoti įvairesnius smūgius ir mažiau apsaugų. Mhm. Kuo vyresnis, tuo mažiau apsaugų. Mhm. Jaunučiuose pas mus 16-18, tai nėra krūtinės apsaugos, yra rankos, kojos ir šalmai. Ir leidžiami jau visi praktiškai smūgiai jaunučiuose. Mhm. Jau ir šitą spyrį į kojas leidžiami, ir keliai leidžiami. Taip. Viskas. Jaunius, atsiprašau, tikrai. Mhm. 18 metų, o ties kada pas jūs prasideda lentučių daužimas varžybose, ties suaugusio amžiui? Dabar lentučių daužimas jau nebepraktikuojamas. Visiškai nebe. Taip, aš jau seniai nesumatęs ir man tiesiog irgi iškilavo toksai klausimas, dabar pas uždavai klausimą ir dabar bandysiu aš jį atsakyti. Tai pirmą kartą aš laužiau lenteles, kada dalyvau jaunių Europos čempionate 16-18 amžiaus grupėje, jau buvo, bet ten buvo trys laužimo etapai. Tai yra kumščių, briauna, rankos briauna ir alkūnė. Mhm. Pasaulio čempionate yra keturi laužimo etapai. Tai dasideda koja, kulnu. Mhm. Ir realiai tu teisėjui, kai viskas vyksta, tai prieš laužinamas lentelės, tu pasakai teisėjui, kiek nori laužyti lentelių su kumščiu. Visi patys geriausi sportininkai, ten šešioliktukas, jau jie laužo lenteles, nes jeigu bus lygių kova, tuomet rezultatų verdiktų turės įtaką, kiek tu sulaužiai lentelį per visus keturis etapus. Tai tu užsidedi, pasiprašai pas teisėją norimą, kiek lentelių, kiek nori sulaužyti, ir tu esi laužai. Jeigu sulaužai, viskas valio. Jeigu nesulaužai, tau duoda minimas du. Tu jas praktiškai visą laiką sulaužai, labai retai, kas jų nesulaužo dviejų, bet jeigu tavo būsimas priešininkas jau kumščių sulaužė penkias, o tu penkių nesulaužai ir tu tik dvi, tu jau trimis pralaimi. Mhm. Ir tu bandai per tos kitus laužimo etapus, kaip sakant,
kompensuoti jo, tas nesulaužytas lenteles. Dėl to tas savo pajėgumo įvertinimas yra labai svarbus. Iš ko tos lentelės padarytos būdavo? Jos daromos iš medžių ir jos tikrai pakankamai... Iš kokio medžio? Bijau pasakyti. Tikrai bijau pasakyti, nežinau, bet jos tikrai... Ne ažalas. Ne, tikrai ne ažalas, tikrai ne uosis, gal kokia pušis, nežinau. Ir jos tikrai yra pakankamai lengvai lūštančios, ypač ta viena lentelė, nes jos yra supjaustytos medžio augimo kryptimi. Mhm. Jo, tai jos tikrai pakankamai lengvai lūšta, tai viena lentelė ir tikrai toks stipresnis, koks vaikas 8 metų sulaužytų vieną lentelę, 2 jau nesulaužytų. Aš atsiminu, daug laužydavau ir pas man varas nebuvo nei vieno karto, kad aš nesulaužyčiau. Dažnai per varžybas šalia tave stovi tavo būsimos kovos priešininkas, nes jie iš eilės yra sustatyti ir tu dažnai kreivai akim žiūri, kiek jisai laužo ir bandai laiką už jo daugiau sulaužyti, nes jeigu bus lygi kova, jis laiką galvoji, kad galimai bus ta lygi kova, nes jau kai susitinka vienodą lygio kovotojai, tai labai retai būna, kada nokautai. Ir nokdaunai dažniausiai būna trankinėse kovose, kada susirinka profesionalai ir nu, gal tokie iš kitų organizacijų atvažiavę neprofesionalai. Iš kitų organizacijų? Iš kitų šalių. A. Nu, kur Kyokušinas nėra, daleiskim, labai stipriai išvystytas ir nėra labai stiprių kovotojų, bet jie vis tiek iš savo šalies turi deleguoti sportininkus, turi vietas ir jie deleguoja. Tai būna tik kaip pavyzdys iš Mauricijos. Pirma kova Mauricijus prieš Japoną. Nu, tai labai didelį tikimybę, kad ta kova baigsis knockout arba knockdown. Mhm. Minėjai, kad yra 4 laužimo būdai. Taip. Pasaulio čempionatas. Taip. Europoje to nebūdavo niekada. Europoje būdavo 3. 3. Kuris su kuriuo yra lengviausia sulaužyti, su kuriuo yra sunkiausia sulaužyti. Sunkiausia yra su koja, su kulnu. Sunkiausia. Lengviausia, atsiprašau. Lengviausia, o sunkiausia, ko gero, yra su kumščiu. Mhm. Nes ar ne taip pataikys ir labai didelė tikimybė, kad gali tas krumplis įskilti. Pas mane buvo varžybos, aš laužiu, pamenu, su kumščiu 5 lenteles, sulaužiu, pas mane pradėjo tvinksėti ranka, aš galvojau, kad lūžo gal ranka, bet iš tikrųjų buvo įskilimas krumplėje, man po to apibintavo tą ranką ir jau su įskilusiu krumpliu kovoju. Tai iš esmės, delno briauna yra lengviau laužyt? Man taip. Man asmeniškai taip, man kumščiu yra sunkiau, nes gal sunkiau dėl to, kad didesnė traumų tikimybė. Ir tu mostas didesnis gaunasi. Didesnis mostas. Ir pašokti gali. Tu gali pašokti, gali daryti, ką nori. Bet tu... Pašokimas dadeda jėgos? Dadeda, tai aišku, iš inercijos skrenti į apačią ir dar dadedi jėgos. Mhm. Okei. Okay. Skamba labai egzotiškai šitie dalykai. Bet sakai, kad paskutiniu metu patraukė. Patraukė, aš nebemačiau. Paskutiniu metu nemačiau. Pas mus anksčiau buvo praktikuojama ir Lietuvos čempionatuose, dabar jau Lietuvos čempionatuose nėra ir aš Europos čempionatuose nemačiau. Kodėl tu manai taip? Patraukimo priežastis? Traumos? Prieš varžybas? Nežinau, sunku pakomentuoti, tikrai nežinau. Bet man tiesiog nuostabu buvo, kad nebėra tų lentelių. Aš nemačiau. Okei. Okay. Paminėjai kitas organizacijas. Ir imant Kyokušiną, aš kalbėjau, turėjau svečią Kazimierą Bartkevičių vieną karatė pradininkų Lietuvos, Šotokano karatė ir VKF sportinio karatė vieną atstovų dabartinio to olimpinio. Jisai minėjo, kad karatė pasaulis nėra vieningas, kas liečia bent jau Šotokano pasaulyje organizacijų yra gal, nežinau, 40, aišku, yra ten 3-4 pagrindinės, ten JKA, VKF, dar kažkurie. Kyokušinas, kaip suprantu, irgi turi bent keletą federacijų skirtingų, teisingai. Taip, yra tos keletą federacijų ir jos suskilo po Jamos mirties. Uh-huh. Jo, tai vieną organizaciją valdo Matsujis, o kitą organizaciją valdo Midoris. Tai jis įskiria Kyokušin ir Shin Kyokušin. Ir mačiau, kad yra ir trečia, ir ketvirta. Bet gali būti mažiau populiaresnės. Gal tiek neįsigilinęs, apie šitas dvies tikrai žinau, nes jos visą laiką būdavo, kad aš dalyvaudavau varžybose, o kaip dabar visas vyksta, tai tikrai nežinau, bet tos dvi tikrai buvo. Ir jos konkuruodavo, pavyzdžiui, pas Matsuo federacijoje būdavo žymiai stipresni ten Brazilai ir Lenkai. Brazilai, taip. Taip, mūsų federacijoje Brazilų iš vis nėra, Lenkai nėra labai stiprus. Dabar jau Lenkų jo organizacija pakankamai stipri, daug kovotojų, turi labai gerą sąlygą sportuoti. Aš buvau Lenkijoje 2 seminaruose judų diržų, tai tikrai daug sportininkų labai yra pastatytas
toksai kaip villages, kaimelis, kuris orientuotas į kovinės sporto šakas ir tikrai namukai pritaikyti, padaryti japoniškų stiliumi, salė didelė, tatami, nu, tikrai pasakiško grožio patalpos ir vieta, kur mes ten buvom tam seminarė. Tai tikrai Lenko organizacija dabar tikrai sustiprėjusi ir jie savo tarpę turi vieną dabar gerą kovotą, kuris pasaulio čempionate be svorio kategorijų, tai skaitosi savotiško olimpiadą, tapo antras pasaulyje. Kalbant apie Braziliją, kodėl aš paminėjau tas federacijas visumo, nes stebint kavieno pasaulį, iš tos braziliškos federacijos keletas bent sportininkų dalyvavo kavieno čempionatuose Japonijoje. Glob Feitosa, Polo Filio, nesako to šitie vardai. Evertonas Teixeira. Taip, Filio, žinau, Andy Hukas. Andy Hukas šveicaras. Šveicaras, jo, bet jis irgi buvo Kyokušin karate atstovas. Iko irgi tos kitos federacijos. Tai iš esmės, iš tos federacijos į kavieną kažkaip peredinėjo žmonės, iš jūsų federacijos nelabai. Nu, neteko girdėti. Aš galbūt, nežinau, ar tai verta minėti, aš kažkada tais, mes toj pačioj 40-oji viduriniai mokinomės, mokyklos buvo kažkokia šventė ir mane kažkodėl prileido saugoti mokyklos archyvą. Ir buvo sportininkų skyrius, mačiau tavo nuotraukas, mačiau Pauliaus nuotraukas ir mačiau įrašą. Matyt, tuo metu buvo varžybos galbūt prieš skilimą. Kažkokiam čempionate, pasaulio čempionate, Paulius sustiko man atrodo, bet aš bijau sakyti, ar tai buvo Glob Feitosa, ar tai buvo kitas brazilas, bet berods su Glob Feitosa kovojo ir pralaimėjo tą kovą, nu, bet prieš Glob Feitosa nėra gėda pralaimėti, labai sunkias svoris, nėra didelis sunkias svoris, ten 100 kilogramai. Tau dalyvaujant varžybose, ar nebuvo tokio, nežinau, kaip aš sukovočiau su Evertonu, kaip aš sukovočiau su Globu, jeigu vat, tokiu momentu. Ne, tikrai nebuvo, aš tiesiog... Ar noro vat, sportinio tokio principo? Kad... Ne, man noras buvo mūsų organizacijų, mūsų varžybose tas, kas dalyvauti, nugalėti ir laimėti. Tai aš tiesiog orientavausi, negalau, kas būtų, jeigu būtų. Aš esu čia, yra tokie kovotai, maždaug burtai aiškus. Aišku, pirma kovojus laiką aiškia, antra neaiškia, nes nežinai, kaip sekančios pasibaigs, bet iš esmės favoritai yra išdėlioti ir tu galvodavai apie favoritus, su kuriais susitiksi, nu, iki finalo. Finalė tai jau aišku irgi ten negali spėlioti, bet aš galvodau jis laikai tik apie tos favoritus ir iš tikrųjų tais favoritais norėdavosi sukovoti. Apie tokius, kad vat, kaip sukovočiau su Globu ar ten Paulo Filio? Ne, va tokių kažkaip nebuvo. Pirmą kartą gavau tokį klausimą, bet tikrai nebuvo man tokių. Man norėsų va mūsų organizacija. O stebėdavai juos kavienę? Stebėdavau tikrai ir pasižiūrėdavau ir praeities kovas pasižiūriu. Įdomu kartais, kaip pasineri į YouTube kanalą, tai žinai, vienas filmukas po kito seka. Be Kyokušino, stebi kitas kovinio sporto šakas, paminėjai kavieną, MMA ar... Kavienas anksčiau, atsimenu, kai sportuodavau, buvo toksai Bushido, Gary Albrightas, Nabuhiko Takada, tai atsimenu tuos, jo, aš tuos tai tikrai daug stebėdavau, tikrai žiūrėdavau, domėdavusi. O dabar, nežinau, laiks nuo laikų FC aš pasižiūriu, bet vėlgi aš pasižiūriu tikrai netiesioginės transliacijas, tiesiog pasižiūriu YouTube, kai vienas kovoja, kitas kovoja, pasižiūriu, kodėl ten laimėjo, kodėl ar laimėjo. Kurie kovotojai imponuoja labiausiai? Nežinau, aišku, McGregoras visiems kažkada tai patiko ir man jisai patiko, tai gal jo ta tokia povyza nelabai tokia draugiška aplinkai, bet neseniai žiūrėjau dokumentinį filmuką apie Habibą. Man jisai kaip kovotas patiko ir aišku, va, tokius kovotus užaugina labai griežtai, nežinau, ar to teko matyti, nėra pusantros valandos dokumentinės filmukas, kaip jis augo, kaip jis treniravosi, koks buvo tėvas, kokia buvo mama, ką jis darė ir kaip jis dabar, kokiu jis dabar būna tėčiu savo vaikams. Ne, dokumentikos neteko stebėti, man teko sutikti tiek Habibą, tiek jo tėvą UFC varžybose. Nu, iš tiesų, žmonės kitokie, jie taip sakyti, jie kitokiomis sąlygomis užaugė visi pirma, jų gyvenimas kitoks. Varžybos jiems yra viskas. Pergalė jiems yra viskas. Jie neturi nieko aplinkui gyvenimą apart šeima, sportas. Pas mus atsiranda kiti dalykai gyvenant Europoje. Pas mus svarbi tavo finansinė gerovė, socialinis ratas, bendravimas su žmonėm. Pas juos viskas orientuota daugiau mažiau sportas, šeima, Habibas iki šiol gyveno savo senose namuose, tarsi neskaitant to, kad jis yra multi milijonierius,
Jis gyvena senuose namuose, nu, ir nesmė prie tų senų namų stovi naujas Mercedes'as, bet va taip. Nors jis praktiškai visą savo karjerą pravažinėjo su Toyota Camry, man atrodo, kokiu 2002 metų. Nepaisant to, kad jis nu, po pirmos kovos galėjo susigyti apynaują mašiną, kokią jis tik norėjo. Nu, tokie žmonės, dagestaniečiai. Nu taip, bet iš esmės daug ką pasako kovo, tai jisai orientuotas yra į kovą. Pas visas gyvenimas yra kova, jis tom gyveno ir jisai pasiekė tikrai nu, įspūdingų rezultatų. Nei vieno pralaimėjimo tokioje sporto šakoje, nu tai daug ką pasako. Tendencingai, kryptingai galvoja, ten lyginant, kad jis kovos su McGregoriu. Tai McGregoras, aišku, socialinis statusas atsirado kitoks, reklamos, po vizos vaidinimai, nežinau, tie tokie įsišokimai, aišku, jis toks šaumenas, bet nu jis... Ne tokie turėtų galbūt kovoti, bet visokių yra ir visokių reikia. Kai tu parduodi savo viskio kompaniją už 600 su biškiu milijonus, sunku būti kitokiu. Kai tu uždirbi su kovo, už kovo 200 milijonų, turbūt reikia labai gero psichologo, kuris tave išlaikytų vietoj. Ypatingai žinant McGregorą, kuris pradėjo savo kai. Jisai turbūt, man atrodo, 2 savaites iki tik savo UFC debiuto, nes kovojo lokalinėse Anglijos ir Airijos organizacijose. Jisai dar stovėjo ant mūsų, tai vadinamos, darbo biržos. Aš esu apie jį žiūrėjęs irgi dokumentinį filmuką, kaip jis pakilo, kaip aš, kiek atsimenu, jis su virintoju dirbo, ne, kažkur tai. Jis bandė dirbti jo, bet, bandė, bet paskui tiesiog darbo biržoj stovėjo. Jo, girdėjau ir žiūrėjau aš apie jį. Nu, tiesiog jo, čia jau toksai... Gal žmogaus psichologinis statusas daug apie jį pasako, kad pinigai pakeičia žmonės, kitų nepakeičia, o vienus va pakeičia ir tikrai nei gerą pusę. Na taip, taip, taip. Nestebėjai sunkaus svorio kovos šio savaitgalio? Ne, nestebėjau. Tikrai daug darbų turim, čia pas mus intensyvus metas, ruošiam vaikus egzaminams, tai jie vasario pradžio laikys kvalifikacinis karate egzaminus, tai tikrai daug darbo. Kas rūpiškai. Yra kvalifikacinis? Čia diržo egzaminas? Diržo egzaminas, jo. Jie kel savo kvalifikacinį lygį, mokinam technikos, daug darbų, didelis bus toks renginys, norim, kad jisai saugiai praeitų. Kas laikant... renginys? Renginys tai kvalifikaciniai egzaminai, ir bus tikrai ten nemažai vaikų ateitinės, renginį darysim be tėvų, reikia sudėlioti srautus, tikrai daug tokių organizacinių dalykų, kurias dabar bandom išspręsti ir padaryti viską iš savo pusės, ko profesionaliau. Labai didelis kiekis žmonių, vaikų. Nemažas bus kiekis. Ir automatiškai turbūt ant tokio kiekio vaikų reikia daug egzaminatorių. Egzaminatorių daug nereikia, pas mus egzaminų reglamentą ir nustatyta, jeigu teisingai pamenu, 60 vaikų reikalingas vienas egzaminatorius. Spėjo apžiūrėti viską? Spėjo apžiūrėti, ten labai viskas paprasta. Komandos greit padaro, turi suprasti, ką daro, koncentruotai daro ir gale egzamino, kaip ir minėjau, jie daro visi kartu katą. Ir jeigu kuris nors nespėja į ritmą, per lietai daro, nestipriasi, labai išsiskiria iš minios. A, iš karto, kaip šios aforos visi, žalio čia raudonas. Na taip. Ir jam yra signalas, kad jis egzamino ko gero neišlaikys. Imant egzaminus, nežinau, kažką per vidurį, ne juodą diržą, imam kažką ten per viduriuką, aš nežinau, kas pas jūs ten, žalias, koks diržas turbūt. Žalias, geltonas per viduriuką. Ar leidžiamas, daleidžiamas kažkos kiekis klaidų, kaip tarkim, nu, ar tai galima lyginti su vairavimo egzaminu, kad vairavimo egzaminė tu turi ten 80% teorijos išlaikyt, žemiau 80 viskas, aukščiau geriau. Toksai reglamentas yra taikomas laikant juodus diržus. Yra tikrai, jau yra tam tikros taisyklės nustatytos ir jos yra griežtos, vaikams jos yra paprastesnės. Joms yra tikrai paprastesnės ir tokios kaip kriterijų lentelės mes neturim. Mes apie tai diskutuojam, kad reiktų gal įvesti, kad būtų visiems vienodas standartas, nes kiekvieną egzaminą vertina pas mus ir daug egzaminatorių, nes daug tų trenerių, kurie turi jau juodus diržus, ir gali būti egzaminatorius, egzaminuoti žemesnius diržus. Ir kiekvienas žiūri, kaip sakant, iš savo bokšto. Vienas atidžiau, kitas paprasčiau, vienas griežčiau, kitas ten nuolankiau, bet iš esmės vaikas turi suvokti, ką jis daro, turi matytis jo žinios, turi matytis jėga, koncentracija ir supratimas, ką jisai daro. Tai va tokie gal neprašytos tokios taisyklės, bet jos galiojančios ir visiems. Tai ties juodų diržų, sakė, jau yra normatyvai. Jau yra normatyva, jau jie yra standartizuoti, kaip ir yra fizinis pasiruošimas, turi ten tam tikrą kiekį pritupimų su šuoliukų padaryti, tikrai turi matytis tavo gera kondicija,
gerai ištvermė, geras darbas, geras greitis, klaidų ten tikrai gali pasitaikyti, gal viena kita maža, bet jos tikrai nėra toleruotinas. Ir tikrai gal pagrindinis toksai kriterijus visuose egzaminuose, tai yra pastangos. Kad ir kaip būtų sunku, tu stengis, tu ateini ir tu žinai, ko tu nori. Ir mes kaip ir vaikus ruošiam egzaminams, jiems sakom, kad jūs negalite egzaminą ateiti 50-50. Gal taip, kaip į loteriją. Jūs turite ateiti, daryti tam, kad išlaikyti. Tam ir ruošiamas. Pas mus, vat, kaip laikiau ketvirtą daną, tai buvo jau ketvirtą daną turi priminėti Europinę komisiją būtinai. Pas mus iki trečio dano gali išsilaikyti egzaminą Lietuvoje su Lietuvos komisija. Lietuvos federacijos egzaminų komisija. Jau ketvirtas danas turi būti vertinamas arba Japonų komisijos, arba Tarptautinės Europos komisijos. Tai pas mus buvo atvažiavę svečiai į vasaros stovyklą ir aš ten laikiau ketvirtą daną. Mūsų buvo trys sportininkai, kur reikia iš Lietuvos ketvirtus danus. Tai pas juos yra normatyvas, jie turėjo kažkokią lentelę, jie žymėjosi, kur kokios yra klaidos. Ir jeigu tu kaip sakant, netitinki jų standartų, tu egzaminą išlaikė. Pas mus iš ketvirtų danų visi išlaikė, bet kurie laikė trečius, antrus, pirmus buvo, kurie neišlaikė. Kai laikai ketvirtą daną, taip, yra baziniai kata, ten, nežinau, nuo pirmo diržo, šiaip visumoje pirmo turbūt diržo, iki ten juodo diržo ir paskui nuo juodo diržo iki ketvirto. Tu visas jas turi atlikti ar turi atlikti tik tai tą, nes tai truktų labai daug laiko. Labai ilgai, čia kaip sugalvos egzaminatorius. Čia kaip sugalvos egzaminatorius, ketvirtam danui mum laikant jau mum pasakė, kokias reikia žinot kombinacijas ir kokios bus katas. Mum labai griežtai pasakė. Kombinacijos čia tai vadiname kihon. Kihon, jo, bet jos buvo sumaišytos tarp visų diržų. Pavyzdžiui, vieną kombinaciją pajungi mėlyno diržo, žalio diržo ir ten rudo diržo kombinacija kažkokia. Smūgis blokas, smūgis blokas, smūgis blokas. Tu dirba tiksliai, griežtai ir taisyklingai. Buvo keturios berods kombinacijos, kurios tikrai sakė, kad bus. Ir mums buvo pasakyta, kad ketvirtam danui reikia žinoti tokias ir tokias katas. Aš jau kaip laikiau trečią daną, aš jau žinojau visas katas. Tai katas man kaip ir nebuvo problema. Aišku, egzaminą... Nieko naujo nuo trečio dano iš katų neatsirado. Ne, nieko naujo. Su trečiu danu, pas mus su trečiu danu praktiškai tu žinai visas katas. Pas mus truputėlį kyrėsi tas taisyklės ir tas reglamentas, nes Japonijai kaip laikai penktą daną reikalingos tam tikros katos, kur pas mus jau trečiam dano tas katos reikalingos. Tai pas mus, jeigu Lietuvos laikai trečią daną, tu praktiškai žinai visas katas. Visas iki penkto dano. Ir penktas danas, ketvirtas danas, tai yra realiai visos technikos kartojimas, kaip sakant, savo žinių gilinimasis. Penktas danas irgi yra lygiai tas pats, kartojimas, gilinimasis. Bet dar egzaminas yra penktam danui. Penktam danui yra, šeštam jau nebėra. Tu gauni už nuopelnus. Praeina po kiekvieno ir dano... Ir aukščiau irgi nuopelnai. Taip, turi praeiti, po kiekvieno dano turi praeiti toks metų skaičius, kurį tu sekantį daną laikai. Kaip pavyzdžiui, jeigu tu turi trečią daną, turi praeiti keturi metai, kad galėtum laikyti ketvirtą daną. Aš įsilaikiu ketvirtą, turi praeiti penki metai, kad galėčiau lankyti penktą daną. O jau po penkto dano turi praeiti šeši metai, tuomet yra rašomas motivacinis laiškas Lietuvos Kyokušin Karate Federacijai. Lietuvos Kyokušin Karate Federacija rašo Europos Kyokušin Karate Federacijai ir tuomet siunčiamas jau japonams. Kad aš toks ir toks, turiu penktą daną, praėjo šeši metai, aš turiu savo klubą, treniruoju tiek tiek vaikų, užauginau tiek tiek sportininkų. Ką sportu ekstra, papildomas tai, vertės sutiekėjai. Kaip tu prisidėjai prie to sporto tobulinimo, augimo, tiesiog čia yra nuopelnai ir japonai tau tiesiog dovanoja, skiria tą daną. Tai pas mus šią vasarą šeštas danas buvo skirtas Vladimirui Silvaško ir jam po penkto dano ir jau praėjo. Vat jisai iš naujosios akmenės. Taip, iš naujosios akmenės ir jis yra vienas, gal sakykime, iš tokių pradininkų ir jisai visą laiką Lietuvoje turėjo patį aukščiausią daną. Su penktu danu, aišku, jau buvo jį pasivyję, bet šeštas danas Lietuvoje po kokas yra aukščiausias ir jis turi. Ir aš skaičiau istoriją Lietuvos karatė, visumos karatė, tai jis dalyvaudavo netgi vukotose varžybose, senais laikais to sovietinio tarybinio karatė. Ir žinau, kad buvo labai, labai geras sportininkas pagal tas taisyklės. Kas sportininkas buvo geras, tikrai nebejoju ir dabar yra stiprus vyras, o
ką jis darė anksčiau, tikrai žinok, nežinau, ar dalyvavo kažkokiuose tokiuose varžybose. Taip, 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 ne, bet tuo metu visi, tuo metu įdomių, istoriją vartant labai įdomių kovų iš esmės gali rasti. Jūsų federacijos prezidentas, kaip vardas, primink? Šiuo metu yra Romas Vitkauskas. Yra nuotrauka, Romas Vitkauskas prieš Romaldą Navicką kovoja pagal tas taisyklės. Romaldas Navickas, kas nežinot, amžinatilis iš Dokan karatė, į kurias ir vienas lietuviškos kovinės vyginos pradininkų, bet esmė tuo metu visas brandulys iš Kaune buvo tuo metu. Ir pas mūsų visas brandulys Kyokušino buvo Kaune. Kaunas buvo tikrai Kyokušinų stiprus ir po to kažkaip tai va su Pauliaus Klapatausko atėjimus kažkaip prasidėjo tas augimas ir Vilniuje. Mhm. Paulius Klapatauskas tikrai užaugino daug sportininkų, daug Europos čempionų ir pasaulio čempionatų prizininkų. Ir po to jo mokiniai tiesiog Vilniuje pradėjo irgi trenerio veiklas, susikūrė klubus ir tikrai Vilniuje dabar daug yra klubų. Ir bet jau vėliau gerokai. Vėliau, tikrai vėliau gerokai. Pradžia tikrai žydinys, kiek už kartą buvo Kaunas. Mhm. Oh, ką, dariau, labai malonu buvo pašnekėt. Jeigu kas nors nori registruoti vaiką, pastoji treniruotis, kaip jis tai gali padaryti, papasakok. Labai paprastai, eina į mūsų svetainę, ten yra naujų sportininkų registracija. Svetainė, www.toshi.lt ir dešiniai pusė viršų yra naujų sportininkų registracijos anketa. Užregistruoja ir gali pradėti lankyti treniruotis. Mhm. Ką, dariau, ačiū labai tau už tavo laiką, buvo labai malonu ir kada nors pakartosime tai vėl. Ačiū už darbą, Šlendai. Iki. Iki. Patinka mūsų podcastai? Norite, kad jų būtų daugiau? Nuo šiol jūs galite tai padaryti remdami mūsų Patreon'e, kurio nuorodą rasite apačioje.